Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveikata ir kultūra. Tai pirmiausia, noriu savęs paklausti, ar jos turi kažką bendro, ar kažką priešingo turi. Ir mano staiga kyla mintis Graikija antikinė, kur tiesiog galima rasti atsakymą. Atėnuose, gatvėse, sportininkų puikios figūros, skulptūros, šventė, olimpiados atradimas. Ir visa tai buvo ir kaip menas, kaip kultūros pasireiškimas, ir kartu tarnavo ir sveikatai. Dar trumpai apie sąvokas, kaip mes suprantam sveikatą. Nes mūsų plačioji visuomenė ir mes patys labai dažnai sveikatą suprantam kaip fizinę sveikatą. Iš tiesų sveikata pagal tą patį seniausią pasaulio sveikatos organizacijos apibrėžimą yra fizinė, dvasinė ir socialinė gerovė, o ne tik lygos ir negalios nebuvimas. Yra toks Indijai posakis, ajurvedoj cituojamas, kad jeigu žmogus yra sveikas, bet jis nesijaučia laimingas, tai jis nėra sveikas. Na, kultūra, tai kaip, jeigu pažiūrėti istoriškai, tai yra tas posakis duonos ir žaidimų. Pirmas žodis yra duona, tai duona jau yra medicina, fiziologija. Nu, nepavalgius ir kultūros nelabai reikės, bet kai pavalgai, reikia kažko įsiimti, tai žaidimas plačiaja prasme. Koks jis ten jau bebūtų, bet tai vis tiek ir suponuoja ir kultūrą kaip tokia. Freudas sakė, kad sveikas žmogus yra tas, kuris moka dirbti ir mylėti. Jo jau vėliau Vinikotas pridėjo. Sveikas žmogus turi mokėti žaisti. Nu, bet tą žaisti, tai aišku, čia suprantama kaip kūrybiškumo tokia realizacija. Ir vis tiek tas, kuris moka improvizuoti, kuris yra laisvas, ne tik tai, taip sakant, atlikti kažkokias pareigas, bet jis yra kūrybiškas, jis moka žaisti ir toks, nu, kaip saugia žmogus. Tada galvoju, čia dar vis tiek kažko trūksta. Tada, aišku, prisiminiau aš jau, vat, Karlo Gustavo Jungą, kurio kryptį išsilavinimą turiu. Jisai kalbėjo apie religinę funkciją, bet jeigu kalbėtume šiais terminais, vat, šio laikmečio terminais, tai aš manyčiau, kad teisingiausia būtų pasakyti, kad žmogus moka dirbti, moka mylėti, moka žaisti ir ieško prasmės ir ją randa. Kultūra. Tai vis tiek jinai suvokiama, jinai žmogui ateina per šitą dėžutę. O čia tas mąstytuvas sėdi, tai tiek, kiek priimam, tiek ir turim tos kultūros. Tai čia ta tokia pridėtinė gal vertė, arba kita visata formuojasi kultūrinė, bet jinai tokia, nu, pusiau virtuali, bet mumise yra. Ir dėka mūsų smegenų veiklos susidaro dabar, kaip tos smegenys priims kultūrą. Plačiaja prasme, tai muzika, menas, filmai, kas bebūtų, tai labai priklauso nuo konkretaus asmens, o tai savo ruoštų priklauso vėlgi nuo įvairių parametrų, tai viena dedamo veiksnių, ne parametrų, tai sakykime, vienas veiksnys, aišku, genetika, nuo jos niekur nepabėgs, jinai visa galia yra, bet yra kitas dalykas, tai ta tokia lankščioji, pavadinkim, dalis, tai smegenų branda. Ir čia kultūra ir ta dvasinė sveikata, aš matau, tarp jų labai didelį ryšį. Kas tai yra ta dvasinė kultūra? Tai yra žmogaus dvasingumo lygis. Jeigu fizinė prasme kalbėt, tai turėjimas savyje aukštesnių virpesių dažnį aukštesnį. O tai yra laikymasis vertybių, kurios labai lengva išvardinti, ir tolerancija, ir pagarba kitiems, meilė kitiems, draugiškumas, sugebėjimas bendrauti ir tokios savybės. Ir pirmiausia, tai emocijos geros, teigiamos. Vais matiško matiško paminėjų, jis klino, jis tie chvalių. Šitiem linka s tobai jos žavimo, jis tiem linka большое спасибо. Пока мама ко мне приезжает, где-то мне жалеть, пока мама, блинки мои хорошенькие.
liūdičių žaigį zapapų, Sidra Obramova, Zapapų Obramova, Моемленький, хорошенький, где-то. Район я не помню, потому что не выходил. В поликлинике, в больнице. Сама кроватку убираю. А тети сами убирают кроватку, а я сама хорошо, прям чисто. Я мать, Любовник номер два. Что осталось в моей жизни? Это смерть и любовь. Dabar jau pradedama linkti link to, kad emocijos, reiškia, tam pasąmoniniam lygiai iš tikrųjų priimami tie tikrieji sprendimai. Na, tai jeigu labai jau supaprastintai žiūrėti ir į sąmonės lygį jie iškeliami, na ir sąmonė, tas protas pavadinkim, jis tik tai vos ne kaip garsiakalbis, kad nu, mes nusprendėm, o tau leidom pagarsinti, na, jeigu taip jau labai šaržuojant pasižiūrėti. Daugiau negu pusė pas šeimos gydytojus ateinančių žmonių su skundais, daugiau negu pusė tų skundų iš tiesų neturi fiziologinių paaiškinimų. Tai reiškia, kad šiuolaikinis žmogus labai kenčia nuo psichosomatinių problemų. Tai yra, kai mūsų psichologinės problemos, kai mūsų stresas turi įtaką mūsų kūnui ir tai pasireiškia per skausmą, per ligas įvairias. Net mažas vaikas žino, kad kiekvieną rytą reikia valytis dantis, kad tai svarbu mūsų burnos higienai, mūsų sveikatai. Bet mes nekalbam, kad, sakykime, kartą per savaitę reikia paklausyti muzikos, paskaityti poezijos, kad mes būtumėm sveikesni. Mes apie tai nekalbam. Bet iš tiesų tai yra labai svarbu. Ta aplinka, kurioje naujas žmogiukas formuojasi, auga, tai labai svarbu, kaip, nu, sakym taip, dedami pamatai tolimesniam visam žmogaus gyvenimui, kaip jau suaugusio bus. Jau mokslininkų įrodyta, kad aplinkos faktoriai keičia žmogaus ne tik nuomonę, bet keičia patį žmogų ir formuoja žmogų aplinkos faktoriai. Ir tie aplinkos faktoriai yra didžioji dalis kultūra, plačiaja to žodžio prasme. Ir jeigu žmogus elgiasi netinkamai ir turi, sakykime, psichologinių problemų, jis kaip užkratas faktiškai gali užkrėsti kitus tą neigiamą praktiką. Ir yra priešingai, tas virusas būna gerasis toks, jeigu yra žmonių, kurie vakcina, galima sakyti netgi vakcina. Mamos, močiutės labai mėgsta tos vaikus maitinti ir suvalgyk dar šaukštelį, dar suvalgyk aną, dar tą, kodėl tu to nevalgai. Ir tas vaikas, norėdamas įtikti, jisai ir valgo, ir to, ko nenori, ir to pasekoj nulaužiamas jo gebėjimas suvokti savo organizmą, jam to reikia ar nereikia. Ir visi didžioji dalis, reiškia, virsvorio problemų atsiranda tada, kada vaikystėje yra nulaužtas, sugadintas gebėjimas suvokti sotumo jausmą ir suvokti, apskritai, jam tinka tas maistas ar ne. Thank you.
jaunimas kitaip žiūri, jų net ir kasdieniai įpročiai yra visai kitokie. Jie visai kitaip supranta lytį, seksualumą. Jie visai kitaip vertina buvimą, gyvenimą ten vienam kambarį skirtingų lyčių, negu mūsų laikais, ta prasme, anksčiau, ne taip seniai dar. Tiesiog keičiasi žmonių santykis per vat tą vaizduotės dalyjimąsi, bet koks pasidalinimas yra ir praradimas, ir gavimas. Ir jinai panašėja ir tada mažiau ką yra slėpti, nes nėra kažkokių slaptų fantazijų. Jeigu žiūrėtumėm unisex kultūrą, jinai irgi yra labai stipri šito dalis. Nes unisexas ir yra skaidrumui galimybė. Unisex kultūra yra, kad mes visi lygus ir tai yra labai gerai, bet mūsų tam įtampai, erotikai, tarp lyčių, kažkokiam žaismui reikia skirtumų. Kai yra unisex, tie skirtumai labai menki lieka. Lytiškumas, kiek jisai siejasi va, su ta socialinė būtimi, yra irgi ir žmonių išgyvenimo sąlyga, taip? Ir kai keičiasi baziniai dalykai, tai kai, nu, tie žmonės filmuose rodomi, kurie atsiranda jau tik iš mėgintuvėlių, irgi atrodo kažkada labai keista, bet tendencija yra tokia. Vat to kūniškumo atsisakymo, tai matosi visur. Maistas perdirbtas, kuo mažiau kramtyti reikia. Ne? Jeigu yra žmonių, kurie galvoja, kad struktūra, konsistencija, kai ką nors ragauji, yra neišvengiama svarbi būtina ir džiaugsmas suteikianti to patiekalo dalis, yra kita dalis žmonių, kurie mano, kad kuo geriau perdirbtas ir vientisas, toksai labai skanus, bet vientisas gaminys, to lengviau ir panašiai. Ir nuo to, žinokit, jeigu eitumėm toliau, va čia irgi sekant dizainerius, tai paskui kyla klausimas apskritai apie žmogaus kūno pasikeitimą, nes jeigu niekad nekramtai dantų nebereikia. Terpė, jeigu yra pagaminta tam labai unikali, pavyzdžiui, jeigu žmogus neturi valgyti, sėdi šalia bulkutės, kuri ne jo yra ir nieko aplinkui nėra, išeina visi ir neaišku, kada grįž. Didelė tikimybė, kad tas žmogus tą bulkutę pavoks ir išeis, nes tai palanki terpė. Tai globos namų irgi terpė padaryta, ne specialiai, bet nesvarbu, kiek saugiklių bus, nors ir parašyta prie bandelės bus, neliesti, neimti, tas saugiklis ten toks, ant kiek tas žmogus alkanas, va čia jau klausimas. Negatyvus nusiteikimas, tokios emocijos kaip pyktis, pavydas, kerštas ir panašus dalykai. Tai ne tik veikia per kažkokį ilgą laiką, bet darant tyrimus, ypatingai vadinamus imunologinius, tiesiog už kelių minučių galima pamatyti, kaip pakinta kraujo kūneliai. Vien žmogų supykinus arba darant eksperimentus, demonstruojant kažkokius smurto filmus, siaubo filmus, sukeliant neigiamas emocijas, jau už kelių minučių kraujyje atsiranda pakitimai, įrodantis, kad tai kenkia žmogui. Reiškia, jeigu jau paliečia imuninę sistemą, tai visiems yra aišku, kad žmogus pasidaro nesparus ligoms. Jeigu žmogus tą negatyvą nešioja su savim, jeigu pas jį yra tokie prisirišimai ar tiesiog programos ar įsitikinimai, tai sunku tikėtis, kad žmogus bus sveikas. Peršalimai, gripai, visokios kitokios, reiškia, ūmios ir ūmios lygos, jos yra mūsų pasirinkimo pasekmės. Jeigu tu reiškia, gyveni nuolatiniam strese, jeigu tavo imuninė sistema išsekusi, jeigu tu nepakankamai maitinėsi nepilnavertiškai, va, tai yra pagrindinės priežastys, ko pasakoja, reiškia, imuninė sistema susviruoja ir atsidaro, reiškia, galimybę bakterijoms, virusams pasireikšti mumise ir organizmas mum įjungia jau tada stop. Paguldomus į lovą ir tokiu būdu priverčia mus pasilsėti. Thank you.
man atrodydavo šiek tiek keista, kai taip pačioje Ajurvedoje sakoma, kad visos lygos nuo proto, nuo galvos. Laužia žmogus koją, tai prie ko čia galva. Nu, bet kada dirbo palatoje ir matydavo įvarius ligonis, radikaliai skiriasi vienas nuo kito. Vienas verkšlena visą laiką, pergyvena, kad nesugis, kad nevaikščios, kad įmės žmonai, neteks darbo ir taip toliau. Kitas tiki gydytojai, sako, man bus viskas gerai, vaikščiosi ir futbolą spardysiu. Ir tas nusiteikimas atsiliepia į gyjimą, rezultatai yra aiškiai skirtingi, gulėjimo laiko stacionarė taip pat skirtingas. Taip, kad galva matyti vis dėlto ryšosi, negalim sakyti, kad neturi nieko bendro su mūsų kūnu, su viso kūno lastelėm ir taip toliau. Jeigu jūs ateisit pas kiniečių medicinos specialistą, tai jisai pradės klausinėti, kaip jums sekasi, ar jūs laimingas, kokie jūsų šeiminiai santykiai ir taip toliau, taip toliau. Tuo būdu, reiškia, jisai susivokia, ant kiek žmogus, reiškia, harmoningai gyvena su aplinka ir tik po to prieis prie simptomų, kas tau skauda, ar skauda ten galvą. Dvasinė sveikata, tas psichinis stabilumas žmogaus ir ta psichinė gerovė labai svarbu, nes jei tu pavargsti fiziškai, tu pailsi, tavo raumenys pailsi ir tu gali tęsti savo darbus. Bet jei tu pavargęs emociškai, psichiškai, tai tau labai sunku kitą dieną grįžti į tą režimą. Tau nuolat tos mintys atsikartoja, tu pergyveni, tu esi įsekę. Ta emocinė tavo būsena labai sunki ne tik būnant su savim, bet ir būnant su kitais. Jeigu kinietis vienas vakarieniauja, tai jis yra jau nebe kinietis. Ir aš tada tik supratau, kas darosi vaizde, kurį mačiau per viešbučio langą. Šalia rausia dobė naujam viešbučiui. Ir vienas darbininkas su vežimėliu tas žemės išvežioja, kažkodėl nenaudoja technikos kitokios, o šalia jo dar du eina. Aš manau, kad tam eina šalia, kad pakeistų jį. Nieko panašaus, tai aš šitą sakau savo pašnekovui, ką tai reiškia. Sako, tai ot jūs ir turit pavyzdį. Jam vienam liūdna. Ir jo pusbrolė, ar jo brolė, ar jo giminės palaiko jam nuotaiką. Ir jie visą dieną šalia jo vaikšto, nors jie nedirbo, jie nepasamdyti. Tai tikrai iš draugiškumo. Įsigilinus visas pasaulis, nu visi mes žmonės esam panašus. Visi vienodai atrodom gerai. Ir visi norim gyventi lygiai taip pat laimingai. Tai dabar klausimas, kokiu būdu prie to atkeliausim. Ar mums padės kažkokia dvasinė praktika, ar muzikinis kūrinys, ar koncertas, ar netgi dailės kažkokia terapija, ar tie patys gongai, ar joga, ar atsipalaidavimas, ar meditacijos. Tai dabar kiekvienam tai yra asmeniška. Ir todėl labai gerai, kad tie laikai atsivėrė, sienos atsidarė, žmogus turi teisę rinktis ir jis tą labai sėkmingai daro. Tas stresas jisai gavo pagreitį šiais laikais, nes mes iš tikrųjų patys visko norim labai daug. Ir klausimas tada iš esmės, kur visa tai nuveda. Senais laikais, prieš 100 metų, mes niekur negalėjo nuvesti, nes viskas buvo tas pats. Iš esmės, kaip gyveno tėvai, taip ir tu gyveni. Dabar atsirado galimybės. Ir norėdami mes išnaudoti galimybės, papuolami tokią situaciją, kuri mus iš vienos pusės užveda, sukuria konkurencinę tokią aplinką, bet iš kitos pusės ir įtempia mus. O jeigu paprastai, tai galim pasakyti, mes per trumpesnį laiką turim padaryti daug daugiau. Ir tam neužtenka jėgų. Ir norint tas jėgas atgauti, reikia kažką su savim daryti. Tai reiškia, pasikrauti iš kažkur taip. Kultūra ir pasaulis vystosi lygiai greičiai tame, kad jeigu atsiranda metodas, kaip įeiti į didžiulį stresą, lygiai taip pat, tarkim, kultūra susiformuoja, kaip iš jo išeiti.
Mano užduotis asmeniškai yra pirmas dalykas, tai yra atpalaiduoti žmogų, suteikti galimybę jam išeiti iš streso. Tai vat mano tikslas labai geras yra, kad padaryti, kad žmonės gyventų laimingai. Prevencija man visą laiką atrodė labai prasminga nuo pat pradžių. Kai aš tik pradėjau mokytis psichologijos, aš supratau, kad taip, tie žmonės, kurie serga, jiems labai ryškiai, labai aiškiai reikia pagalbos. Tačiau yra labai daug veiklos, labai daug veiksmų, kurių galime imtis prieš žmogui ūmiai susergant. Pagal tyrimus galima teikti, kad meno integravimas, meninių veiklų integravimas ligoninėje, jisai trumpina buvimo ligoninėje laiką, gerina būklę, mažina vaistų vartojimą, gerina personalo ir pacientų santykius. Labai daug yra aspektų ir labai nemažai tyrimų yra padaryta skirtingais aspektais. Psichologinių, socialinių, klinikinių. Pats reiškinys, pats poveikis yra labai kompleksinis. Sunku išskirti, vat, kad dėl šitos priežasties ar būtent čia veikia geriausiai ir veikia taip. Tai yra iš tikrųjų labai sudėtingas kompleksinis reiškinys. Jeigu yra gražus vaizdas, ligonį paguldo iš tamsios palatos, iš šviesio ir už lango yra gražus vaizdas. Aiškiai atsiliepia į rodiklius. Mažo to, paveikslus, jeigu pakabina gražų peizažą palatai, pasirodo, tas irgi gerai veikia. Ir aš vienoje ligoninėje, konkrečiai Klaipėdos reabilitacinėje ligoninėje, pamačiau tokius tamsius paveikslus. Tai irgi veikia, bet šiuo atveju turbūt veikia neigiamai, slopina. Kūrinys pats, man atrodo, pačio santykio su žmogum, žmogus su žmogum. Paveikslas yra dar viena dalis, kuri gali būti kaip tas užkartas pokalbiam tęsti, žiūrovam ten vertinti ir vėlgi grįžti prie tų temų, prie tų istorijų. Mes kai pradėjom tą projektą, tai visų pirma, vaikas paprašė jį nupiešti. Aš sakau, gerai, pagalvosiu. Ir tam tikra prasme jis mane įdarbino, ne aš jį. Tu stengiasi būti toks kaip ir jie ir jį daryti toks tokiu pačiu kaip ir tu. Ir lyginti tą ribą, kad mes ūgiu skirtingi, bet mes sielom bendravimu vienodi. Aš irgi sergu tom pačiom ligom. Aš irgi gaugau globos namuose. Aš irgi turėjau alkoholikus tėvus. Kuo mes skiriamės? Mes kvepuojam tuo pačiu oru. Ne veltui projektas poveikis vadinasi iš serijos, kad kai tu darai kažką ir jeigu tą darai, tu nebūtinai turi liept kitam, taip ir tu daryt. Ta visa veikla, tai ką aš užkrečiu, stebėtojai mato, irgi juos paveikia kažkaip. Ir tas toks ratas platus ir labai įsiplečia ir paliečia labai daug žmonių. Ir kartais grįžta ta banga pas mane. Čia vat atsiranda žmonių, kurie galbūt nemėgsta tokios grupės kaip globotiniai, bet kai ateina į galeriją, nusifotkina, dar pasikviečia draugų, dar prisifotkina, meta į Facebooką, kaip su kokia žvaigždė elgis. Taip, ir mato patys vaikai, kad tie piešiniai iš tikrųjų svarbus, jeigu perka modernaus meno muziejus. Vaskyči, vaskyči, vat. Menų terapija apkabina visus menus, tai ir muziką, ir šokį judesį,
ir dramą, ir pasaką, ir filmų, tai yra labai daug, jau kartais pacientai net juokauja, sakome, tiesiog negalim, nu einam į filmą terapinami, einam į spektaklį terapinami, skaitom knygą terapinamės, terapija, ir dar visi į mus žiūri, ir tada sako, kad mes turim kažkokį tai sutrikimą šizofrenijos paranoidinį ir kažką, nors iš tikrųjų juos visi stebi ir seka. Būna, kad žmonės turi kažkokį tiką ar kažką, galit pabandyti, kada jai norėsit. Tiesiog apsipilk kelnių klyną vandenį ir nueiti į parduotuvę. Ir pažiūrėt į tuos žvilgsnius, kaip žmonės reaguoja ir kaip mes tada jausime. Nes iš tikrųjų žmogus va tokią pačią įtampą jaučia stoteliai, troleibuse, parduotuvėje, tas labai labai sudėtinga. Nu, mūsų žmonės yra kažkokie labai kritiški. Ką jis ne taip padarė, ką jinai ne taip padarė, ką. Nu, tai tas kritiškumas, aš suprantu, jis susijęs su tokiu brūzdės, su tokiu nepasitenkinimu. Ir kažkokie pas mus yra tokie, dar kol kas aš taip, nu va tokie, aš studentus tai visą laiką mokau, kai grįžtama į ryšį. Vieną dalyką pozityvų, vieną kritišką, vieną pozityvų, vieną kritišką. Nes jeigu paklausi grįžtamojo ryšio ir nepastruktūruosi, tai būtinai išgirsi tik kritiką. Dauguma žmonių, kurie ir ateina čia į ligoninę, tai jie turi labai didelį tą kritikos jausmą. Sau, aplinkai ir tie barjerai iš tikrųjų labai trukdo. Tai va šitas nėrinys toksai, jau jam dabar aš į ligoninę 8 metai beveik, tai tas nėrinys kokius 4 metus nerimas buvo. Ir jis buvo sumastytas kaip nerimo terapijos dalis, nes rėmiausi tyrimais, kad pasikartojantys judesiai gerina dopamino ir serotonino mediatorių, kurie yra mūsų smegenyse veikla ir jie vadinami dar kitaip laimės eliksyru tokiai. Ir jie kartu padeda nusiraminti ir pagerina nuotaiką. Aš sakyčiau, kad žmogus kaip toks padaras gyvūnas, jis yra pasitinkintis. Kai jis nustoja pasitikėti savimi, pavyzdžiui, nustoja sektis, kai nustoja tikėti tuo, ką daro, jam, na, čia galbūt skamba labai banaliai, bet tai yra labai paprasta tiesa. Jeigu mes tą minimalų tikėjimo elementą išimtumėm iš to, ko mums reikia net ir kasdieniam gyvenime, viskas pradėtų griūti. Kodėl taip yra? Tai yra įvairių versijų. Mano asmeniškai primtiniausias tas variantas, kad tai, ką aš asmeniškai vadinu, kaina už civilizaciją turbūt. Tai čia tas variantas, kuris biškai disonuoja su begaliniam smegenų ribom, tai yra ribų nebuvimų pajėgumų prasme, bet yra ir kita versija, kad tie pajėgumai yra labai baigtiniai ir kad žmogaus smegenys nespėja taip keistis greit, kaip ta technika evoliucionuoja visą, techninis progresas, nu ir konkrečiai, tarkim, dabar tas interneto įvedimas, stresas ištisinis. Čia daug tų veiksnių, juk įtampa didžiulė, skubėjimas didžiulis, visi tą pripažįsta, tai tas be pasekmių taipogi nepraeina. Dar viena dedamoji ekologinė, cheminė, sakykim, dimensija, tai nu, labai mūsų gyvenimas chemizuotas ir indus plaunam su chemija, ir drabužių su chemija skalbiam, ir patys su chemija prausiamės, ir tam pačiam maiste chemijos daug, tai visa tai taipogi veikia. Menų terapija, dailės terapija yra tokia aiškiai apibrėžta sritis, bet dailės terapijos metodai, muzikos terapijos metodai labai dažnai naudoja socialiniai darbuotojai, socialiniai pedagogai, ergoterapeutai. Tai mes tų tokių tarpinių praktikų turim iš tiesų labai daug. Kai meną galima naudoti kaip instrumentą, meninę veiklą arba meną naudoti kaip instrumentą. Kažkada istorijoje taip susiklostė, kad žmonės nutolo nuo savo kūno ir šiuolaikinis pasaulis su šiuolaikinėm vertybėm toliau palaiko žmogaus tokį dualizmą, kad viena yra protas ir kita yra kūnas. Ir kūno terapija, kūno ir judesio terapija mus kviečia sugrįžti, sujungti tas dvi dalis, kūno išmintį ir proto išmintį į vieną ir gyventi integruotą gyvenimą. Mūsų pagrindinis instrumentas meno yra kūnas.
Kai kūnas daro tai, ko anksčiau nėra daręs, galva gali galvoti tai, ko anksčiau nėra galvojusi. Kartu leidžia užpildyti poreikį ryšio su kitu žmogum, artumo, prisilietimo to paties, kuris mūsų visuomenėje yra gal šiek tiek atstumtas. Šita terapija atsirado 20 amžiaus vidury, kai šiuolaikinio šokio šokėjai ateidavo į psichiatrinės ligonines ir leisdavo laiką ten taip, kaip mokėdavo, šokdami. Ir buvo pastebėta, kad tai yra labai efektyvu gyjant. Kad atsieti kūną nuo psichikos, tai čia jau yra tikrai gana klaidingas dalykas, nes nu, vis tiek psichika reiškiasi per kūną, arba galim sakyti, kūnas reiškiasi per psichiką. Tai čia tikrai ir, nu, vat, yra ta visybė. Mes psichoterapijoje labai žiūrim tos visybės, nes kartais žmogus būna labai susikoncentravęs, pavyzdžiui, į simptomus, į kūno simptomus. Ir visai nenori matyti tų psichinių dalykų, kad yra konfliktai. Ką, sako, man viskas labai gerai, nu tik man galvas skauda. Nu tai visai žiūrim, kada ta galva labiau skauda, kada užeina nemiga. Dažniausiai tai būna susijęs su santykiais, dažniausiai būna susijęs su emociniam problemom. Ir tada reiškia, kūnas tik siunčia signalus, kad su psichinė gerovė kažkas yra ne visai gerai. Mūsų tas kultūros ir sveikatos santykis, gyvenimo įpročių, jisai nukreiptas į simptomų šalinimą. Jeigu tau skauda galvą, išgerk aspirino, jeigu tau kamuoja karštis, temperatūra, paracetamolio, jeigu skauda dantį ar ten kažkokius sąnarius, tai išgerk to, ano, ibuprofeno ir taip toliau. Ta prasme, yra antiek giliai įdiegtas tas, reiškia, noras atsikratyti tam tikrų simptomų. Aišku, jeigu tau skauda, tau nemalonu, bet iš kitos pusės organizmas tau duoda signalą, kad kažkas pas tave ne taip. Ir užuot ieškoja priežasčių ir stengiasi jas panaikinti, mes nuslopinam tos signalus, ko pasekoja, reiškia, ta liga, tas negalavimas gali toliau plėtotis ir vystytis. Tas pats, jeigu būtų analogija, jeigu mašinoje kažkas barška, tai pagarsinam radiją arba užsididam ausines ir nekreipiam dėmesį. Užuot klausėsi savo kūno ir reagavę į tuos, reiškia, simptomus, mes juos užslopinam ir elgiamės kaip stručiai, kišę galvą į smėlį, slepiamės nuo pačio savo negalavimo. Namuose visi turi vaistų, kiekvienoje giminėje šeimoje yra kabutėse šeimos gydytojas, kuris patarė nuo visų lygų. Yra, kurie saujomis ryja slogą, antibiotikus, gripas, kalbos nėra antibiotikai, su jų neigiamom pasekmėm. Ir gal galia turim pripažinti, kad yra lygų, kurių šiuolaikinė medicina neišgydo. Tai yra daugiausia lėtinės lygos, ar chroninėm jos vadinamos, ir iš dalies pati medicina dėl jų yra kalta. Nes jeigu mes vaistais šalinam tik tai simptomus, o ne šalinam priežasties, tai faktiškai užslopinam, tą lygą kažkur tai nustumėm su jos pasireiškimu, bet jin vis tiek yra, lieka ir gali bet kada atgimti, gali vėl pakenkti. Ir blogiausia, kad jinai dažniausiai perina į lėtinę lygą. Šiandien mūsų technologiniai medicinos, pavyzdžiui, sugebėjimai įlysti į ląstelių sudėdamąsias dalis, mes tai laikom labai tikrą, labai patikimą ir labai tikrą informaciją. Bet žiūrint kultūriškai, tai jinai mums taip pat neprieinama kaip ir parapsichologiniai duomenys. Tik tai vieni labai išmatuojami technologiškai, kiti, na, jeigu netikim aurų matavimo prietaisais, visai neišmatuojami. Kirlianas, rusų inžinierius buvo, jis pastebėjo, kad žmogaus kūno audiniai patalpinti į aukštos įtampos elektromagnetinį lauką šviečia, skleidžia šviesą. Ir įdomu tai, kad, reiškia, ir kiti
tyrinėtojai, autoriai irgi yra pastebėję, kad žmogaus kūnas skleidžia į aplinką plataus spektro elektromagnetinės bangas. Tai daugiausiai mes šilumos išskleidžiam į aplinką, bet tame tarpe ir matomo šviesos, tai ką mato žmogaus akis. Tai va tas Kirliano metodas, šitas va, dujinės iškrovos vizualizacija, galbūt jeigu toks tiesioginis vertimas, leidžia užfiksuoti švytėjimą, šviesą, kurią skleidžia žmogus. Tas pats Kirliano efektas, nu, jis skaičių kalba yra prašomas. Yra metodikos, nu, iš tikrųjų, su labai konkrečiais parametrais, nu, gaunami tie vaizdai. Dabar jų interpretacija, čia jau yra atskiras klodas, kaip tą interpretuoji. Tuo tarpu su ta psichoterapija, nu, ar ten Jung, ar tą patį Freudą paimkim, nu, nepatikrinsi, nu, kol kas į tą pasąmonę neįlendam. Jeigu veikia, nu, tai iš to daroma netiesioginių būdų, kad, na, taip, ot, panaudoju tokį metodą, nežinau, ten, tarkim, kaip jisai veikia, bet rezultatas yra. Na, ir tvarkoji, nu, jeigu žmogui padėjo, puiku. Medicina šiuolaikinė vat, daugiau, kaip ir pripažįsta, kad yra daugiau ta alopatinė, nu, kaip sakyti, vat, daugiau paremta farmacija, ar ne, kad žmogui na, kažkokios tai bėdos, lygos ar panašiai, tai nu, gydoma daugiausia vaistais. Dažniausiai tai galima gydyti ūmius, sakykime, dalykus, ne, su šiuolaikinė vakarietiška medicina. Lūžiai, traumos, kažkokios tai vat, gripo epidemija, dar kažkas, viskas tvarkoja tą mediciną, puikiai savo atlieka darbus, bet ką daryti su chroniškais? Su chroniškais atvejais, su chroniškom lygom, kurių šiandien dienai viskuo toliau, tuo daugiau. Tai iš visų susirgimų, kaip ir pripažinta, buvo, kad apie 80% yra. Tai yra akupunktūros, ir ajurvedos, ir dėlių terapijos, ir bioenergetika, ir spalvų terapija, ir taip toliau, ir taip toliau. Imkim tas pačias meditacijas. Ar meditacijas, arba akupunktūros dalykus, dabar jau tyria. Dabar jau tyria ir tai nėra masiniai dalykai, bet yra su ta, sakykim, klasikinio mokslo priimamo metodikom daromi tyrimai, spausdinama oficialioj, normalioj spaudoj, aptarinėjami tie dalykai, tai kodėl aš tą kalbu, nu, visiškai nesenai tai buvo ignoruojama, tai buvo para. Tai hipnozė ta pati, nu, dabar bandoma, nors vis tiek dar ten žymiai daugiau neaiškumo negu aiškumo, tai aiškumo ten lašelis ir tėra turbūt, bet jau bent bandoma suprasti, tai vis tiek jau žingsnis link pažinimo yra. Taip kad su laiku keičiasi. Kas čia blogo, jeigu po operacijos pasimeldžia pats, arba už jį kas nors pasimeldžia. O maldos įtaka yra labai gerai įrodyta. Tyriant žmogaus aurą, kurio dabar galima užrašyti. Ir at, aš turiu tokią grupę mokslininkų. Mes puikiai šitą irgi patvirtinam.
kaip pasikeičia žmogaus aura, kada jis meldžiasi arba už jį meldžiasi. Dėl tai, kas anksčiau būdavo taip nutiekdavo įtariai ir aš pats netikėdavau, dabar turime įrodymų. Protezų pramonė, kur eina, nes iš pradžių, koks buvo žmogus, neteko, tarkim, galūnės, tai nori pakeisti kitą dirbtinę, kuri tiesiog jam padėtų normaliai gyventi, ne? Trūksta kojos, yra pasiūlomas protezas. Paskui atėjom iki tokio momento kultūriškai, kad jeigu mes jau darom protezą, tai gal jį padarykim geresnį. Tai reiškia, mes ten galim įdėti visokių pagerinimų ir tada jis, pavyzdžiui, galės labai šokinėti. Visai taip, kaip filmuose apie X-menus. Ir tai jau vyksta, dizaine, tai jau yra gana toli pažengta. Ir va čia kyla klausimas, kur irgi puikiausiai parodyta visoje eilėje fantastinių filmų. O kas yra žmogus, kiek jisai ne robotas? Tai, kas atrodė neįtikėtina fantastika, niekada neprieisim 10 ar 15 metų, prieš 10 ar 15 metų, dabar jau faktiškai yra klausimai, kuriuos reikia spręsti ir ta kitokių žmonių buvimas su mumis ir jie yra, jie yra žmonės. Tai mes negalim sakyti, kad jie ne, bet kur, kaip mes galime atsiskirti, jie nėra mažiau tikri nei mes nesame. Savigydos dėka atsiranda ir spontaniniai išgyjimai, arba tie vadinami stebuklingi atvejai. Aiškiai yra įrodyta, kad jokio kito poveikio nebuvo, tiesiog įvyko stebuklas, tame tarpe ir vėžys išnyko ir taip toliau. Tai yra patvirtinta. Tai tokiu būdu matosi, kad jeigu žmoguje atsiranda galios, kurios jie atstato pagal jo tą pirminį matrica, tai pasikeičia ir DNR, kuri duoda komandą atstatytą patologijos paliestą dalį ir padarys žmogų visiškai sveiku. Tarkim, profesionalus smuikininkas. Tai jeigu ten kokį Vivaldį ar kažką tai greito turiu minty groja, tu nespėjai sužiūrėti, kaip tie pirštai juda, tai tam, kad jie judėtų, turi būti sugeneruota pirmiausia komanda, nusiųsta iki neuronų, neuronai turi perduoti raumenukams, raumenukai turi padaryti, iš raumenukų grįžtamas ryšys vėl į smegenis, įvertinti, kas įvyko, ir vėl nauja komanda. Ir taip, kas keliasdešimt milisekundžių laksto viskas. Tai čia va tik tai, sakykim, šitie. Tai kadangi meninė kūryba yra visuomenės svajonė tam tikrą prasme, įvairiosios formos, tai ta forma, kuri įsigali, koks menas vyrauja, jisai atspindi, parodo į kūnyje vyraujančią svajonę. Tai pasižiūrėkim, kas yra populiariajame mene ir suprasim, kur mus kaip visuomenė veda. Mums gali tai nepatikti, aš irgi čia nenoriu vertinti gerai ar blogai, jau tiesiog gali patinka, nepatinka, čia individualus apsisprendimas jau labai menkas gali būti, nepatinka, išvažiuoji į miškus ir gyveni be interneto. Ir viskas. O jeigu gyveni visuomenėje, tai kaip visuomeniška būtybė turi taikytis prie, su tam tikrais galbūt kompromisais, didesniais, mažesniais, čia jau kiekvienas mes individualiai tai atrandam, bet mes taikomės prie bendros būties ir tada einam į tą bendrą svajonę.